Чада Барфанты! Прасto susitikimo vakarą. Daug laiko aikštelėje praleidęs Edgaras Stalionis. Perdavimas ir kokie taškai. Padidinti savo persvarą. Masiulis, jo, geras perdavimas. Masiulis, Birutis ir... Turinti žaidėjus, kurie yra iškovoję titulus ir pergalės per savo karjerą. Stalionis lieka su savo oponentu, o Laurynas gynėja. O štai čia Laurynas Birutis. Stalionis laikinė kamuolį užupiu iš šis. O kamuolį tiesiog nesugrebė laikų, Laurynas. Labai gražus perdavimas ir labai gražus blokas. Jiems kas seka mezoną, tu manė kaip lygos apati, kad ar pritrūks kvapą, ar pritrūks jėgos? Greita ataka, čia geras reidus ir Birutis. 22. Ir dar vienas stokas, kurį išlapė Birutis. Ir dar... Vieną darbą leidžia įpatyti, vieną praėmėjimą. Dabar mes statome su būtent per laudimą Birutį, per gytimą silinį. Metimai. Kauniečiai geriausiai lygoje pagal šį rodiklį. Sardinas ne centimetrais, o galbūt užsiėmęs geresnę situaciją laimėjo kamuolį. O Laurynas Birutis, jis jau nekartą minėtas, Laurynas Birutis ką tik apšnekėtas. Matas Jogėla. Matas Jogėla, Tauro Jogėla.